Tik esame iš 15 minučių. Ne, nekaltinkim. Tame renginyje. Kodėl dalyvauju? Jūsų reitingas labai mažas. Negaliu kalbėti, aš nei skaitau, nei kalbu su jų. Galėčiau pakalbinti truputėlį. Ne, nekalbėsiu. Gal galėčiau paklausti? Esame iš 15 minučių. Jūsų... Ne, ne. Kodėl? Minučių, kodėl, kad 15 minučių. 15 minučių, gi čia nutarks propagandistus. Sveiki. Sveiki, esame iš 15 minučių. Ne, ne, šūdas tavo 15 minučių.